Laidoje savaitės aktualijos su vertimu gestų kalbą matysite. Visuomenės sveikatos specialistai sako, kad Šiaulių apskrityje jaučiamas sergamumo COVID-19 mažėjimas. Tačiau atsipalaiduoti dar anksti, praėjusią savaitę apskrityje fiksuota daug mirčių, serga didelė dalis medicinos personalo. Šiemet ypatinga kalėdinė dvasia mūsų mieste kuria ne tik įspūdingo grožio žaliaskarį, bet ir skverelyje prie savivaldybės pastatytos freskos. Siekiant suvaldyti pandemiją, vienas iš reikalavimų prekybos centrams užtikrinti, kad automobiliai stovėjimo aikštelėje būtų statomi kas penktoje vietoje. Verslo atstovai sako, kad toks reikalavimas nelogiškas, bet vykdyti jį privalės. Pandeminė situacija praėjusią savaitę Šiaulių apskrityje buvo nevienareikšmiška. Nors visuomenės sveikatos centro specialistai, lygindami kas savaitinius duomenis, pastebi sergančiųjų COVID-19 mažėjimą apskrityje, bet čia fiksuota daug mirčių. Šiaulių apskrityje praėjusią savaitę jų buvo 17. Nerima kelia Kelmės rajone nemažėjantys susirgimo atvejai, bei Šiaulių mieste liepsnojantys židiniai įvairiose įmonėse. Apibendrintai, tai per praeitą savaitę turėjome tokius rimtus 26 židinius Šiaulių mieste. Respublikinės Šiaulių ligoninės direktorius sako, kad situacija ligoninėje sudėtinga, užpildyta virš 80% covidinių lovų. Rezervui plėstis nėra kur, serga kiek daugiau nei 200 medicinos personalo, kas yra apie 17%. Bendradarbiaujama ir su Joniškio ligoninė. Vis dėlto, kaip pastebė direktorius, lėtinėmis ligomis sergantys pacientai vengia lankytis pas specialistus, jeigu anksčiau pas urologą patekti nebūdavo kaip, dabar laisvų vietų yra kad ir rytoj. Mažiau pacientų renkasi ir paširdies ligų specialistus bei kitus gydytojus. Žinoma, sumažėjimas pacientų, kurie yra sergantis kitokiomis ligomis. Tai nėra geras dalykas, nėra gera žinia, nes matomai, kad turbūt atsiranda nerimas ir pacientai galbūt nesikreipia į medicinos, į savo gydytojus. Ir čia aš norėčiau pasakyti labai kreiptis ir tiek ir visuomenė, tiek ir šeimos gydytojus. Šiandien ligoninė teikia planinę pagalbą, konkrečiai konsultacinę pagalbą. Mūsų šiandien galima registruotis pas įvairius deficitinius, taip galima pavadinti specialistus, tai gydytojus, kardiologus, urologus, dėl įvairių susirgimų, kurie yra tiek kardiologiniai, tiek onkologiniai. Pandeminė situacija visoje šalyje įtempta. Pirmadienį posėdžiavusi vyriausybė apsisprendė iki gruodžio 31-osios pratesti karantiną bei sugriežtinti karantino reikalavimus. Pradinukams nuo gruodžio 14 dienos pradedamos moksleivių atostogos. Iki mokyklinukų tėvams rekomenduojama, jeigu gali, nevesti vaikų į darželius. Be rimtos priežasties nerekomenduojama vykti iš namų, draudžiama rengti asmeninės šventes, kuriuose dalyvautų dviejų ar daugiau šeimų arba ūkių atstovai. Taikomi griežtesni apribojimai prekybos vietose. Nauji draudimai turėtų įsigalioti šį trečiadienį. Žorkitės padvilkė karštutėlio bulvių plokštainio ir garas ir kvapas. Čia jo kepa net 5 kardos. Minkštutėlius purus patiekalas pagardintas padažu netrukus iškeliaus į Respublikinę Šiaulių ligoninę. Tai mūsų miesto profesinio mokymo įstaigos dovana su koronavirusu besigrumintiems medikams. Nuskutom apie 40 kg bulvių, kuriuos gavom irgi iš socialinių partnerių, paruošėm. Ir skutime, tai turim daug visokios technikos, mašinų, tai nepervargom. Po to tarkavom, paskui nuskaninom viską, paruošėm ir įdėjom kepti. Nuo bulvių plokštainio šį kartą iškepta net 100 porcijų. 4 žmonių komanda čia plušo jau nuo 7 valandos ryto. Ir nors vyrai nenori išduoti, kuo dar paskanino patiekalą, šie pusė lūpų prasitarė, kad vienu pagrindiniu ingredientu tapo meilė maistui. Oi, sudėjom visą meilę, negalim išduoti. Kad būtų skoninės savybės, būtų geros. Viskas sudėta pagrindė meilė maistui. Tuo tarpu šios ugdymo įstaigos prekybos ir verslo skyriaus vadovė pasakoja, kad pagalba šauksmo iš ligoninės sulaukusi dar lapkričio mėnesį.
Yra labai daug sergančių ir daug dirbančių gydytojų paromis ir tiesiog apimtis neleidžia tokių kiekių pagaminti maisto. Tai pirmiausia prašė pagalbos. Tai mūsų mokiniai savanoriai šiuo metu pagelbėja ten, bet sąlygos irgi labai yra sudėtingos. Ir tų mokinių mes to skaičiaus tokio negalime duoti arba mes tiesiog negalim užtikrinti jiems nei ligoninės saugių sąlygų. Todėl sumastėm, kad galbūt mes čia vietoje galėtumėm kažkaip prisidėti prie tos visos pagalbos. Pasiteiravome ir šiauliečių, ką jie mano apie tokį gražų gestą. Visi vieningai pritarė, kad pagalba Šiaulių medikams tiesiog gyvybiškai būtina. Gražiai, žinoma. Reikia medikams pavalgyti? Žinoma. Ir gerai reikia pavalgyti, kad atlaikytų visą koroną. Gražiai. Reikia medikams pavalgyti? Reikia, būtinai. Kad atlaikytų visą tą COVID-ą. Taip, būtinai reikia pasistiprinti, nes jiems labai sunku dabar per tą koroną. Medikai irgi žmonės pavargsta. O da, tokia psichozė įvaryta medikams čia daugiausiai yra. Tai... Reikia pasistiprinti. Taip. Kas nevalgo, tas nedirba. Šiaulių profesinio rengimo centro bendruomenė žada, kad skanus ir sotus pietus medikus aplankys tikrai dar ne kartą. Štai ir kitą savaitę ketinama virti 100 litrų šipininės sriubos. Siekdama suvaldyti pandemiją, vyriausybė nusprendė, kad prekybos centrų aikštelėse bus leidžiama stovėti tik kas penktoje automobilių vietoje. Tai ši požeminė aikštelė bus visiškai uždaryta klientams. Vyriausybės sprendimas kelia daug klausimų verslo atstovams. Vyriausybė įvedus naujus ribojimus prekybos centruose stovėjimo aikštelėse automobiliams bus leidžiama stovėti tik kas penktoje vietoje. Kalbinti prekybos centrų atstovai sako, kad jau dabar ruošiasi ribojimams. Vietos bus fiziškai pažymėtos top juostomis bei kitomis priemonėmis. Požeminė aikštelė štai Bruklino prekybos centre klientams bus visiškai uždaryta, kur automobilius statys tik darbuotojai. Nepatogumų klientams tikrai bus. Tai be abejo, kad sukels tai čia visiems ir klientams, tiems pirkėjams sukels ir tie verslininkai nesulauks automatiškai tų pirkėjų, kad, o visiems reikia jų. Tai nežinau, be abejo, kad visiems bus blogai. Kalbinti prekybos centrų atstovė sako, kad jau iki tol jautė sumažėjusi klientų srautą. Pritaikius naujus ribojimus, tikimasi, kad klientų srautas dar labiau sumažės. Kai kuriems prekybos centrams teks pasirūpinti didesniu apsaugos darbuotojų skaičiumi. Mes dar turim vidų kontroliuoti, žiūrėti, kad visi su kaukiam būtų, nes mes paprašom išeiti, kas netisiklingai nešioja jas, dėvi, tai turi būti ir vidų prižiūrėti. Praktiškai mums papildomai dar 4 etatų kaip minimum reikia. Nes garantuotą tvarką, tai žinokit, sąnaudos tikrai verslų padidėja, o tai sprendimas, aišku, būtų logiškiau iš viso tada uždaryti ir paprasčiau būtų. Nes viskas čia eina vis tiek į sąnaudas, tai manau, kad čia susitvarkysim, o jeigu, aišku, nepavyks, tai tada, vėl nauji klausimai, vėl naujus klausimus reikės spręsti. Kalbinti verslo atstovė sako, kad šis vyriausybės sprendimas yra nelogiškas, tačiau nieko pakeisti negalintys. Sprendimus priėmusi kadenciją baigianti Sauliaus Skvernelio vyriausybė dėl pandemijos valdymo buvo kritikuota ne kartą. Kiek anksčiau sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga viešai buvo pareiškęs, kad logikos karantino sprendimus ieškoti nereikėtų. Kalbinti verslo atstovė sako, kad vos ne kasdien sulaukia tikrintųjų, kaip laikomasi karantino reikalavimų. Rodos dar netaip seniai medžių gynėjai kovojo už kiekvieno Šiaulių medelio gyvybę. Tačiau panašu, kad aistros pamažu rimsta, o žmonės išvydę naują rezultatą pamažu keičia nuomonę. Štai lapkričio mėnesio viduryje medelį pradėti sodinti vasario 16 gatvėje. Šiandien dauguma šiauliečių neneigia, jiems naujai plačialapiai išties patinka. Gal jos kažkaip galima buvo apgenėti, sutvarkyti šiaip iš tikrųjų? Anos senosius. Senuosius gal galima buvo apgenės sutvarkyti, vietoj to, kad aukštis tai tas pats medelių. Mhm. O jie nauji gal anus galima buvo kažkaip ne specialistės, bet medžių gaila iš tikrųjų. Medis tur savo metus, kiek jam gyventi. Jeigu jisgi nebesveiks yra, jis vienas išaugęs taip, kitas išaugęs taip, koks čia grožas. Šiokia grožė, ir kai tik, ot, labai gražiai. Aš taip pilnu moju šitą. Tai aš nežinau, mano nuomonė tokia, kad vis tiek kažkaip smagiau eini, kaip nedikumai.
Jau gerai, kad vidėlė yra. Kada jų kirtot, aš tada pagalvoju irgi. A vasarą, tai labai gerai. Vertinat naujus medelius pasadintus gatvėje? Gerai, gražiai. O tai negilat tų senųjų? Ne, tikrai ne. Bus geriau. Mes čia parduotuvę turėjom, mums labai užstojo vaizdą. O dabar bus gražu. Labai gerai. Gerai? Taip. Čia taip žmonės verkia. Gimsta vaikai nauji. Kaip nauji vaikai? Taip, labai gerai. Bet kad čia žmonės labai verkia, kad čia tu tie medžiai kartu? Verkia, viskas pasensta. Nu viskas, mes mirsim ir medžiai mirs kada nors. O tai dar neaišku, kaip jie čia prieauks. Šiaip tai gražus, gerai. Gerai. Gerai, jo, gerai. Reikia nesatsinau. Žinoma, reikia, kai nupjovė, iš tikrųjų buvo liūnas vaizdelis, dabar kaip pasudino. Viskas gerai. Visgi netoliese gyvenantys žmonės, pasirodo, turi ir šiokių tokių pastabų. Tas medelis toj numirs, nes iš to namo visas vanduo bėga iš kiemo į čia prūdai darosi. Sakot, gal neišgyventi dėl techninių tokių sprendimų? Ne, tai kad vanduo. Nėra, kieme nėra kanalizacijos ir visas lietaus vanduo, va tiesiai ties to medžių prūdas buvo. Nu, kaip iš tiesų medelių prigis ir ar jie tikrai paverk žmonių širdis, pamatysime, kai šie sužaliuos. Nuo 2017 metų Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras kartu su partnerėmis Šiaulių regiono savivaldybėmis įgyvendina bendrą projektą komunalinio atliekų rūšiuojamojo surinkimo infrastruktūros plėtra Šiaulių regione. Lietuvos Respublikos aplinkos ministrui šiemet padidinus ES struktūrinių fondų lėšų limitą atsivėrė galimybės projektą įgyvendinti didesnė apimtimi. Tai mes už tas papildomas lėšas esam Šiaulių mieste numatę įrengti papildomai 11 konteinerinių aikštelių, kurios dabar yra įrenginėjimos, ir įrengti dar vieną didelių gabaritų aikštelę atliekų surinkimui. Šiuo metu Šiauliai tokias dvi aikštelės turi, tai būtų trečia, ir va, rezultatai ir duomenys, kuriuos aš turiu po ranka, rodo, kad jeigu lyginti nuo 18 metus, 19 metus ir 20, tai ten atliekų kiekis, kurio žmonės patys atvežė tas aikštelės, yra pastoviai augantis. Tai dėl to mes manom, kad tai tikrai yra racionalus lėšų panaudojimas, naudingas miestui. Didžioji dalis projekto finansuojama ES lėšomis, tačiau prie likusios dalies, kurie sudaro apie 15%, turėtų prisidėti ir mūsų miesto savivaldybė. Šiandien tarybos posėdyje būtent šis klausimas ir buvo svarstomas. Čia virė tikrų tikriausia diskusija. Kai kuriems tarybos nariams kilo klausimas dėl aikštelių būtinybės, kitus neramino pats projekto įgyvendinimo procesas ir sparta. Visgi Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centro direktorius turėjo savų argumentų. Jeigu kažkada ateityje norėsim plėsti arba daryti papildomą aikštelių, tas poreiksis tiek bus, tada daugiau ES lėšų šitam skirti nebus galima. Tada reikės nebe 15%, o visus 100% ir vietoj dabar tų 130 tūkstančių eurų prisidėjimo, reikės kalbėti apie kur kas didesnės pinigų sumas tam, kad įgyvendinti tai, ką galima padaryti dabar už ES pinigus. Šiaulių miesto taryba prašymui skirti papildomas lėšas pritarė. 27 nariai pasisakė už, du susilaikė, balsuojančių prieš tokį sprendimą nebuvo. Jubiliejinį 15-ąjį kalendorių visuomeniai pristato jo ekscelencija Šiaulių miesto vyskupas Eugenijus Bartulis. Kasmet renkant nuotraukas kalendoriui, jo ekscelencija praleidžia išties daug laiko tikrinant savo asmeninį archyvą. Tad kalendorius vis nustebina savo grožiu ir išskirtinumu. Jame mes matome dangiškąją motiną Mariją ir kiekvieną mėnesį mes susitinkame vis naujoje Europos vietoje, kur galime pamatyti nepaprasto grožio dangiškąją motiną Mariją, kuri mums visiems primena svarbiausius dalykus, o mes mylėdami dangiškąją motiną Mariją, kaip tą, kuri padovanoja mums išganytoje, kuri kaip tik ir mums įprasmina kalėdas, nes ją pasirinko Dievas kaip tą motiną, kuri mums padovanoja kūdikėlį Jėzų. Pandemija palietė visas visuomenės grupės, ypač apribojo keliauti mėgstančius asmenis, tačiau metų kalendorius tampa tarsi kelione po Europą.
Kiekvienais metais kalendorius yra skirtingas. Jau 15-as, tai tų temų buvo labai daug, o dabar, kadangi šiais metais negalėjom niekur išvažiuoti, tai aš atsiverčiau savo archyvinės nuotraukas ir pagalvojau, kad gal aš surasiu tiek nuotraukų, 12 gražių vaizdų, gražių šventovių, kurios galėtų sugulti šį kalendorių. Ir pavyko. Vyskupo nuotraukų kalendorių įsigyti galima pastoracinio centro pirmajame aukšte įsikūrusioje arbatinėje knygyne prie katedros. Metaliniai garažai Šiaulių miesto teritorijos turės būti pašalinti. Tokios žinios panašu, kai kurie garažų savininkai linkė neklausyti. Savivaldybė ragina 4-osios ir 3-osios garažų bendrijų narius savo turtą susitvarkyti ir metalinius garažus pašalinti iki šių metų pabaigos. Kitu atveju nacionalinės žemės tarnybos atstovai taikys administracinės baudas. Tas savininkams teks ženkliai paploninti savo pinigines. Jeigu garažų bendrijų savininkai per savivaldybės administracijos direktoriaus raštuose nurodytą terminą nenusikels nuo valstybinės žemės savo metalinių garažų, tuomet nacionalinės žemės tarnybos darbuotojai nuvyks į vietą, atliks valstybinės žemės naudojimo kontrolę, surašys žemės naudojimo patikrinimo aktus. Ir kiekvieną metalinių garažų bendrijos savininką kviesis asmeniškai dėl administracinių nusižengimo protokolų surašymo. Savivaldybės administracijos direktorius sako, kad 4-osios garažų bendrijos esančios prie Talkšos ežero reikalai tvarkomi sklandžiai. Ten jau pašalinta beveik pusė esančių garažų. Išvežta per 100 tonų stambiagabaričių atliekų. Didžioji problema kilosi dėl 3-osios garažų bendrijos. Pasak direktoriaus, bendrijų pirmininkai klaidina savo narius, neva savivaldybė nieko nedarys. Bet direktorius perspėja, kad problemų nieko nedarydami turės patys savininkai kiekvienas. Gali kreiptis į teismą, o įsivaizduokite, ką reiškia formuoti ieškinį reikalavimą keliems šimtam teismo procese dalyvių. Tai va šitoje vietoje tas akivaizdus vilkimas, ignoravimas valstybės institucijos ir ignoravimas teisės aktų įgyvendinimo jau tikrai stebina. Prieš porą savaičių aš pats buvau susitikęs su 3-osios metalinių garažo bendrijos pirmininku ir atkreipiau dėmesį ir paprašiau jo, kad jisai nustotų klaidinti savo bendrijos narius. Savivaldybė vis dar taiko pagalbą nukeliant metalinius garažus bei išvežant susidariusias atliekas. Metalinių garažų masyvų mieste yra ir daugiau. Kaip skelbė savivaldybė, klausimas dėl kitų bendrijų taip pat yra sprendžiamas. Šiais metais Šiauliuose ryškiai spindi ne tik angeliško grožio žaliaskarė, bet ir skverelėje prie savivaldybės pastatytos dailininko Gioto dar 13 amžiuje sukurtų freskų vaizduojančių švento Pranciškaus Asyžiečio gyvenimo scenas tūrinės reprodukcijos. Mūsų miesto gyventojai teigia, kad šios freskos kuria stebuklingą kalėdinę nuotaiką, tad šiuos meno kūrinius vertina labai teigiamai. Gražias? Labai fainas, patinka. Šiaip gražu, va, tai raikšta labai fainai, smagu pasikeitė. O šiaip aš pats šiaulietis esu. Tai jūsų akiai labai gražu. Jo, gražu. Ir ta tematika tokia apie Jėzų Kristų. Jo, labai tematika, ypač vat, prakartėlė, vat, pažiūrėtėjini, žmogus ramiai dvasiškai pabūni. Jo, labai gražu, labai graži eglė, labai gražios spalvos ir tie burbulai, viskas labai gražu. Šiauliai pasipuošė iš tikrųjų labai stebuklingai. Prie kalėdų visą laiką taip turėtų būti. Gražu. Kažkokia gražu. Kursa ta kalėdinė nuotaika? Nu, ką aišku. Ir smagu, tikintis, kaip krikščioniam, kad va tokie paveikslai. Labai malonu, labai gražu. Ir ta prakartėlė? Taip, ir prakartėlė labai gražu, labai puiku. Kai kurie miestiečiai tvirtina, kad freskos padeda susimastyti net ir apie pačią gyvenimo esmę ar prasmę. Nu, patinka, bet žinot, labai neramu. Kodėl neramu? Dėl jaunų žmonių, dėl senų, dėl visų. Kuria prasme? Nu kaip, su ta prasme, vat kaip yra, kaip vaikai išeina ir kaip vaikams sunku. Jauniems sunku labai, labai sunku jauniems. Čia su ta mintimi, kad apskritai pats gyvenimas nėra labai lengvas? Nėra lengvas gyvenimas. Gyvenimą nuo gyventi nejuoks.
Dėja, bet kai kurie šiauliečiai su tokia nuomonė nesutinka. Yra ir tokių žmonių, kurie šių meno kūrinių prasmės apskritai nesupranta. Ir ne tik šių. Aš atsiprašau, būsiu nelabai pozityvi. Na, man čia viskas nėra, nėra skoningai. Man ta eglė yra klaiki ant to cemento. Tie kūgiai vat atsibodė iki čia. Ir mes čia dar žaidžiam tas lenktynės, kurio gražesnė. Nu, kūgis. Kūgis. Lygiai tas pas, vat, kai tie stalažai gėlėm, lygiai tas pas ir ta eglė. Ir mes dar čia žaidžiam kažkas gražus, kažkas negražus. Man ta aikštė iš vis klaiki. Tuo pačiu ir čia, nu, kažkokia... Nežinau, kaip net pavadinti. Iš bėdos kažką tai daro. Bet šiauliai, kaip visada, nei švenčių švest moka, nei pasipuošti. Nuo tie, kurie vis gyvertina freskų prasme, jas gali apžiūrėti net neišėję iš namų. Tai reikia mobiliuosiuose telefonuose parsisiųsti nemokamą programėlę. Mobiliojoje aplikacijoje pateikta vaizdinė, garsinė ir tekstinė informacija pristato kiekvienos freskos turinį. Suteikiama galimybė paveikslus apžiūrėti chronologinę tvarką. Prieš pat kūčias įvyksančiame Šiaulių miesto tarybos posėdėje bus svarstomas klausimas dėl savivaldybės administracijos vadovybės pertvarkos. Bus nustatyta, kad administracijai vadovauja direktorius ir du jo pavaduotojai. Iki tol administracijos direktorius kurį laiką turėjo tik vieną pavaduotoją. Kai reformuojant savivaldybės administraciją buvo įsteigti trys departamentai ir antrojo pavaduotojo pareigybė po savivaldos rinkimų buvo panaikinta. Pagal savivaldos įstatymą didžiausias galimas savivaldybės administracijos direktorius pavaduotojų skaičius nustatomas atsižvelgiant į miesto gyventojų. Skaičių. Dabartinis administracijos direktorius Antanas Bartulis aiškina, kad darbo krūvis vis dėlto čia yra didžiulis, todėl antrasis pavaduotojas turėtų situaciją palengvinti. Po 19 rinkimų atrodė, kad galėtumėm apsieiti su vienu, bet tikrai tas didžiulis krūvis, mieste vykdomi darbai, tikrai apsunkina visą šitą administravimo procesą jau ir mes dviese, aš ir mano dabartinis pavaduotojas, tikrai matome, kad tas krūvis tikrai galėtų ir turėtų būti suvaldomas, tuo labiau, kad mes nedaugiau norime, kaip ir numatyta vietos savivaldos įstatyme. Antrasis pavaduotojas rūpinsis miesto architektūros, urbanistikos, paveldosaugos, ūkio, aplinkos, statybos ir renovacijos, ekonomikos ir investicijų, strateginio planavimo klausimais. Bus priskirtas seniūnijų ir nevyriausybinių organizacijų koordinavimas bei turto valdymo skyrius. Šį skyrių nuspręsta įsteigti, kai kildavo neaiškumų, nes iki šiol turto klausimus spręsdavo du atskiri poskyriai. Tai šitoje vietoje matydami, kad tokių ginčių nebūtų, turto valdymą mes irgi siūlome sujungti tuos du poskyrius ir sukurti vieną turto valdymo skyrių, kur valdymas tikrai galėtų būti paprastesnis, aiškesnis, pareigybių paskirstimas ir mažiau šitų būtų ginčių. Jeigu taryba patvirtins antrojo administracijos direktorijos pavaduotojo pareigybę, pakeitimas turėtų įsigalioti kitų metų balandžio pirmąją. Iki to laiko miesto valdančioji koalicija turės nuspręsti, kas bus paskiriamas antrojo pavaduotojų. Šios pareigybės yra valdančiųjų susitarimo klausimas, tačiau kiek anksčiau miesto meras aiškino, kad baigėsi laikai, kai partijos nuspręsdavo vadovų paskyrimą. Panaikinus departamentus, jų kuruotas sritis siūloma paskirti kuruoti administracijos direktoriui ir jo dviem pavaduotojams. Pavaduotojo pareigybės koeficientas numato, kad metams šiai pareigybei reikia skirti kiek daugiau nei 32 tūkstančius eurų atlyginimui. Taip pat galimas priedas už turimo valstybės tarnybos stažą. 1% už vienus stažo metus. Dažnai imigrantai renkasi Šiaulių miestą, kadangi jis yra mažas ir kompaktiškas. Nors dauguma kita taučių bendruomenių yra gausios, tuo tarpu yra ir labai kuklių. Štai italai net bendruomenės nėra sukūrę. Kiek italų gyvena Šiauliuose? Nežinau, gal 20. Italų? Nu, gal kažkiek tai ir gyvena. Tikrai nežinau. Bet gyvena nemažai. Turi ir kavinės. Kiek italų gyvena? Realiai, aš niekad nebuvau apie tai susimašysi, nei realiai žinau. Žinau, kad viens italas dirba prie Lapės, dažniausiai jis ten pardavinėja kavą, ten kažkokius visokiausius saldumynus tokius. Va, vienintelį tą italą žinau. Itališkos ekspreso kavos podėliu mus pasitinka Konamorė kulinarijos studijos direktorius Cosimo Baranza
Italas Šiauliuose gyvena jau 6 metus ir save vadina meilės emigrantu. O kad šaltomis dienomis būtų linksmiau, kulinaras siūlo pasigaminti saldų itališką morenginį pyragą. Pradėjau dabar ištirpinti šokoladą, būtinai itališką, vandens vonelį. Pridedu sviestą, padidelis gabalą ir šaltą, kad kolečiau ištirpintus ir tą šokolado tekstūrą gautųsi labai labai vientisas ir žvelni. Tada, kai visiškai tą sviestą bus ištirpęs, jį pridėsiu visą tą gautą masę į jau išplaktų kiaušinių trinių masę. Kosimo teigia, jog tai, kad italai kiekvieną dieną valgo tik makaronus ar kitus miltinius patiekalus, yra mitas. Maža to, kulinaras dar labiau nustebina teigdamas, kad italų virtuvė net neegzistuoja. Sakykime, neegzistuoja, jis duoja Italijos rajonų virtuvė, nes kiekvieną rajoną skiriasi nuo kito, kiekvieną turi savo patiekalą. Yra tik tai kelius patiekalus, kuriuos, sakykime, bendrai mes gaminam. Tuo tarpu prisimindamas pirmasis dienas Lietuvoje, italas pasakoja, kad turėjo vienintelę baimę, kaip reikės iškęsti lietuvišką žiemą. Pirmą kartą žiūri per langą ten, -25, oi dieve, kaip čia padarysi dabar, gal neišėsiu šiandien, aš niekada nesugyveni prie tokią temperatūrą. Nu, vandom, išėjom, tai išėjau pirmą kartą kaip mumė, žinai, išėjau kokį du striukę, du pirštinių, kaip pūrį, šaliką, išėjau, žinai, kaip smegenis, kai visi žiūri manęs, bet paskui pradėjau prakaituoti. Kas čia yra, nu, ir nusijėmė kepurį, nusijėmė šiaurį, nusijėmė pirštį, nusijėmė striukę, čia kur ta šaltis, tik ten antrimu, nes yra labai sausa, tai jokia šaltis nėra praktiškai. Neprarasti geros nuotaikos ir pasitikėjimo kulinarui padeda įkvėpintis Pablo Picasso žodžiai. Aš visada darau tai, ko negaliu padaryti. Taip galiu sužinoti, kaip tai padaryti. Tokiu kredo jis siūlo vadovautis ir kitiems. Artėjant gražiausiams metų šventėms, daugelis mūsų pasvajojame apie tobulas kalėdas. Baltą purų sniegą, lūkės tipsantį besmegenį, karštą arbatą artimųjų draugijoje ir žinoma, kalėdų senelis su milžinišku dovanų maišu ant pečių. O ką daryti, kad ši idilė tikrai išsipildytų? Viena šiauliečių šeima šią problemą išsprendė paprastai. Kalėdinė pasaka, o tiksliau kalėdinė kaimelė jau keliarius metus puoselėja savo namuose. Kaimelis, kuriame verda gyvenimas, kur žmonės laukia švenčių, ruošiasi, pramogauja. Na ir pramogos visokios, kokios gali būti žiemą. Tai yra, sakykime, ir buvimas lauke, ir slidinėjimas, ir žaidimas su sniego gniūštėmis, ir su raugutėmis, nusileidimas nuo kalno. Visi žiemos malonumai. Pradėjusi nuo kiek paprastesnių dekoracijų, ponia Rasa taip užsikrėtė kalėdų dvasia bei namų pašybą, kad nedidukas kaimelis per keletą metų tapo kone visų miestu. O figūrėlių kolekcija kas kart vis papildoma naujais žaisliukais. Ar esat kada skaičiavę, kiek čia yra statulėlių? Net neįsivaizduoju. Dėžėm galiu pasakyti. O kiek dėžių? Dėžių tai koks 20. Didelių dėžių, jo. Tokių... Na, sakykim, gal 50 cm ant metro tokias dėžės. Daug. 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 Nes diktai yra porcelianiniai, tai jie trapus, jos reikia suvinioti, supakuoti, kad jie nesuduštų. Kalėdinį miestelį šiemet ponė Rasa pradėjo kurti dar spalio pabaigoje. Idėjinės stokojančiai moteriai į pagalbą, kaip ir kas kart suskubo šeima. Vieni dalinosi patarimais, kiti prisidėjo prie techninių sprendimų. Galutinio rezultato laukia ne tik šeimos nariai, bet ir draugai, giminaičiai. Ponė Rasa jokauja, kad draugų ir artimųjų norinčio aplankyti jų šeimą ir pasigrožėti miestelius skaičius dabar išaugė ženkliai. Tačiau dėl savaime suprantamų priežasčių svečių skaičių tenka riboti. Tad kalėdinis kaimelis namuose užsibus kur kas ilgiau nei įprastai. Su anūkai susitarėm, kad iki pavasario. Iki pat pavasario? Jo, vasario mėnesį panaikinsim sniegą ir bus tik trasa važinėjimuisi. Žaisim nam būtent automobiliais su anūkais. Tai anūkų toks pagidavimas, kad tas kalėdų miestelis neišnyktų, tik sniegė. Jo, tik sniego, kad nebūtų, nes ratai labai vėlėsi. Tai sniegas dings ir bus tik trasa ir miestelis.
Dar tebestatydama šių metį miestelį Rasa spėjo sukurti ir ateinančių metų viziją. Moteris kitą metį ketina ne tik įsigyti daugiau traukinukų, statulėlių, bet ir dalį kalėdinio miestelio perkelti į kiemą. Tad panašu, kad ir ateinančiais metais šios šeimos namuose tikrai bus ką pamatyti.